Sveiki, mano vardas Gvida. Šoku gatvės šokius jau 6 metus, o house'ą šoku jau 4. Jei sakyčiau, kad šokis yra tik laisvalaikis, tai meluočiau. Šokis yra mano gyvenimo dalis. Kai šoku, aš ir medituoju, ir sportuoju, ir kūrybiškai mąstau, ir kūrybiškai save pateikiu. Tai yra pats geriausias saviraiškos būdas. Noriu dalintis šokiu su žmonėmis, noriu juos vesti į šitą sritį ir parodyti, kaip jie gali ten save atrasti ir save išreikšti. Manau, kad tai yra mano gyvenimo paskirtis ir dėl to nusprendžiau tapti šokių mokytoja. Mano nuomone, tėvų palaikymas vaikams yra pagrindinis jų sėkmės faktorius šokiuose, nes tuomet vaikas nebijo šokti namuose ir kaip tik netgi nori parodyti tą rezultatą visų pirma savo tėvams, tiems žmonėms, kurie jį vertina labiausiai. Kviečiu pradėti šokti visus norinčius, kviečiu ateiti, jeigu norit pasportuoti, jeigu norit išmokti kažkokių naujų judesių, jeigu norit susirasti draugų. Visiems linkiu ryšto, puikaus nusiteikimo ir labai labai geros nuotaikos.